Sveiki. Žmonės stebisi. Štai nusipirko svogūnų iš parduotuvės, norėjo ant palangės užsiauginti žalių laiškų, visą mėnesį laukė, tačiau niekas taip ir neišdygo. Kitas sako, nusipirkau iš parduotuvės paprikos ir reikėjo išvažiuoti į kelionę. Grįžtų po kelių mėnesių, paprika gražiausia, nesupuvusi, nieko, na, blizga, nuostabi, nors tai imk ir sėsk ir valgyk. Kitas nusipirko obuolių. Irgi, sako, buvo porą mėnesių ir nieko, kaip nauji. Tai kas čia yra? Ar mes žinome, kokį mes maistą valgome? Ir apie tai šiandien mes kalbamės su ūkininku, garsiu žemaičių, žemaitukų augintoju Marijumi Čekavičiumi. Sveiki, Marijau. Malonu. Gerą dieną, žiūrovai. Ir mes pakalbėsim tom opiom problemom, kokius sprendinius mūsų žiūrovams priimti netolimoje ateityje. Taip, nes toks įspūdis susidaro, kad jau greitai turbūt bus pavojinga pirkti parduotuvėse maistą, nes nežinia, iš kur tie pomidorai, tai vadinami plastmasiniai ir plastikiniai, oboliai, česnakai, pavyzdžiui, parašyta tenai iš Kinijos, liktai lietuviškų nebūtų. Minėjau taip pat ir apie svogūnus, kai žmonės tiesiog bandė palangėse, žinot, kaip anksčiau senoviškai būdavo ten būtose žmonės į stiklinį įsistato, vandens, tenai laiškai išdygsta, o čia laiko, mėno ir nieko, jokio daigelio, tai čia kažko purškėmi, kas čia yra? Ne mėnesį laiko, aš žinau žmogų, kuris pasisodino, ateina po 3 mėnesių, jie kaip vakar pasodinti. Didelis yra iššūkis, kad negestų maisto produktai, juos sandėliuojant vis dėlto yra sukurtos cheminės medžiagos, kurios ir netgi bulvės, ir kad nedygtų pavasaryje, yra vis tiek gamto šauksmas ir tos bulvės sudygsta, apdorojimas specialiais chemikalais ir tas yra sustabdoma. O tie chemikalai patys vartotojai matote, jie nepranyko. Jie eina prieš gamtą ir tas žmogus, kuris įsigijo produktą, kuris jau manoma, kad bus maistas, ir suvalgo kartu ir nuodus, kurie blokuoja to augalo gyvybingumą. Todėl nuo 1997 metų teko priimti sprendimą ir džiaugiuosi su Giedrės dėdė, mes Raseiniuose pradėjome pirmieji ekologiškai ūkininkauti. Ir atsakingai galiu pasakyti, vienintelė ekologinė žemdirbystė tiekia į rinką sveikus, gerus produktus. Ir turiu labai apgailestauti, kad Lietuvoje maisto produktų rinkoje tik 1% yra ekologinių maisto produktų. Mes esam su jumis, Giedrė, kalbėję praeitose laidose, kad buvo pateikti siūlymai, kad pridėtinės vertės mokesčio tarifas būtų pamažintas. Vienu metu mes ir buvom pasiekę ekologinių ūkininkų, vadinkim, ta lobistinė veikla buvo, ir 5% buvo ekologinių maisto pridėtinės vertės mokestis ir jų vartojimas išaugo. Ir atėjo tokie, nu, pasivadinę konservatoriais, Kubilius buvo premjeras, iš karto kokie šie lengvatos, tegu stimpa nuo chemijos, tada pirks daugiau vaistų ir taip toliau, ir žmonės tą prarado galimybę įsigyti pigiau. Mano nuomonė, kad Lietuvos žemė, mes esam kalbėję, irgi gali išmaitinti vien ekologiškai ūkininkaujant 15 milijonų gyventojų. Tai reiškia, dar mums daugintis ir daugintis, šitą, jeigu 2 milijonai belikome. Ir žmonės sulauktų tada 100 metų, būtų kaip ir senoviai, 110-130 metų žemaičiai gyveno ir tos nebijoja mirties. O šiaip, kas liečia žemės ūkį šių metų, tai yra deklaruota, pateikta paraiškų 112 960, deklaruota arti 3 milijonų hektarų pasėlių įvairių. Nu, su ekologinė žemdirbystė, tai mes sėdėme Pabaltyje apačioj. 244 388 hektarai pretenduoja būti ekologinės žemdirbystės. Nu, ir tų ūkininkų skaičius jau buvo 3000 pasiekta ir aš maniau, kad bus dar jų daugiau. Dabar jau praktiškai liko 2639 ūkininkai, kurie Lietuvos teritorijoje ūkininkauja ekologiškai. Be abejo, didžiausia įmonė turim Auga, kuri, nepasakysiu, kiek hektarų valdo, bet vienu tarpu jinai užpernai turėjo, kiek atsimenu, apie 30 tūkstančių hektarų. Jau rimtas toks jau žemės ūkio produkcijos gamintojas buvo. O
Mano nuomonė, šiai dienai Lietuvoje turėjo būti 1 milijonas hektarų žemės ūkio produkcijos auginamos tik tais ekologiškai. Ir mes Lietuvoje jau turėjom valgyti 50% savo išauginto ekologinio maisto. Ir tada svogūnas būtų sudygęs per 3 dienas ir tos bulvės būtų sudygusios, cukinija ten ar paprika palikta, ar kriaušės, ar obuoliai būtų supuvę. Už tą senovę visą laiką klestėjo namų šeimininkių tarpė konservavimo, vakavimo, sūdymo būdai išsaugoti tiek daržovės, tiek mėsos gaminius. Ir tai buvo savaime suprantama. Ir dabar paskutinės dienos parodė, kad jeigu elektros nėra 3 paras, nu viskas, šaldiklyje esantis maisto produktai 100% sugenda. Bet jeigu yra išvirta uogienė, nu, 2 metus laisvai gali ateiti tą uogienę įsimti, suvalgyti. Jeigu dar tai kompotai, dabar mes jau nebežinome, tikriausiai netgi parduotuvėse, aš atvirai sakant, jau tose parduotuvėse ir nebesilankau, ar ten 3-litriniais stiklainiais dar yra, ir negaliu pasakyti, kad būtų. Aš nemačiau, kiek teko matyti, tai ten, tai ten tose plasmasiniuose, tai ten, nu, būna ten 5 litrų, ar ten 3 litrų, ten tie tokie, tokie kaip maišai plasmasiniai su kraniku. Nu, ir reikalas tame, kad manau, kad irgi ten ir nusipirkęs aš esu kopūstų, kurie rauginti, ir jie irgi ilgokai dar stovėjo lauk, kaip sakyti, ne šalytuvė, kol jau ten pradėjo gleimyti, ten buvo pamiršti jie truputį. Tai va, linkiu, kad Lietuvos vartotojas ieškotų ekologinių ūkininkų ir ypatingai inteligentija. Jūs esat vis dėlto dar Lietuvos šviesulys, gydytojai, mokytojai, inžinieriai, architektai. Va, ir kurie turi tą aukštesnį įsilavinimą, gal tam nu, jau tų pijokėlių irgi mažėja. Ir būkit šaunuoliai, jūs pradėsit vartoti ekologišką maistą, jūsų vaikai bus sveikesni, jūsų tėvai bus sveikesni. Na, aišku, yra viena priežastis tiems pagyvenusiam jaunimui. Pensijinio amžiaus valgant ekologinį maistą reikės mažiau vaistų, o jie bus sveikesni, ilgiau pensijas reiks mokėti. Čia yra bėda. Nes pasaulyje, man teko vieną laidą, tikėtina, kad teisinga, Danų toks medikas pasakė, pavyzdžiui, didžioji Amerikos valstybei, 3 dalis žmonių miršta nuo vaistų. Nu, ten nepataikė, perdozavo. Nu, ekologinių produktų tiksliai neperdozuosite. O jeigu perdozuosite, išeitis yra būdelė, jeigu kaime gyvenate, arba jau tualetas čia, kur jau namuose. Bet jau turite jau ženkliai perdozuoti. Ir jūsų kūnas gaus aukščiausias kokybės maistą. Ir tada ląstelės bus laimingos, ir šeimoje seksis, barniai pasibaigs, vaikams visko. Dar jeigu vaikus nutemsite nuo mobilių telefonų ir tų planšečių, tai iš vis išvažiuosite į gamtą. Manau, kad ir ta gyvenimo kokybė pasikeis. Marijau, o kodėl skiriasi trinių spalva, pavyzdžiui, tų, kurių iš parduotuvėse nusiperki, išsiverdi visai kitos spalvos trinys nuo naminės iš kaimo parsivežtos? Jau čia mane dabar ekspertų nori padaryti gėdę, bet galiu pasakyti, kad paukščių lesaluose yra nemažai genetiškai modifikuotų sojų rupinių. Tai yra labai, labai pigus pašaras, mes jį importuojame. Aš negaliu pasakyti, iš kokių valstybių. Ir į lesalus paukščių yra dedami genetiškai modifikuoti organizmai. Aš džiaugiuosi, kad Lietuvoje yra dar kol kas uždrausta. Ir tas trinio spalvos buvimas perėjęs per, nu, vištos anties ar paukščio kito kūną, ten jau žasų mažai kas beaugina, jisai neišvengiamai turi pakeisti. Ir mano nuomonė, kad gali būti ir veislės. Vis tiek, kaip ir iš karvės ten spaudžia 10-12 tūkstančių litrų pieno, taip ir iš tos, nu, ta višta per parą ten tą kiaušinį sulipdo vargais negalais. Tai įsivaizduojat, kiek jai ten reikia kaime, ten kas antrą dieną padeda, nu, kas kokias 30 valandų, jeigu jau ta yra dėtis, vadinkim, tas laikas. Ir padeda ten 60, ta višta, vadinkim, irgi tokį tarpą padaro, polisi organizmas vėl pradeda iš naujo dėti. O čia ta vištelė kankina tol, kol jinai nustoja dėti, o tada, nu ką, jau ten einam sparnelius valgyti ir panašiai. O trinio spalva gali turėti įtakos ir tai, ką ir miniu, kombinuotuose pašaruose, nu ten mat, ir žodis, mat, matyka, mūsų kalboje visada rasime atsakymą, kombinuoti, mat, kiek sukombinuoja
perdirbėjas, kad paruoštų tą pašarą. Aišku, dirba ir mokslininkai. Ir minimaliausiam sąnaudom padaro tą pašarėlį, kad tą žmogelį aprūpinti, nu, nesakau, kanodais, tariamų maistu. Ir tada mes jau bėdavojamės. Man labai labai noris, kad žmonės sulaukė brandaus amžiaus, visada pasakytų, vai neturi pinigėlių ekologiniam maistui. Dabar visur, kituose reportažuose pasižiūri per tas jau kitas televizijas, pastovė bėdavosi, neturiu pinigėlių vaistams. Va, linkiu, kad Lietuvoje būtų netolimoje ateityje pasakymas, nebeturiu pinigėlių ekologiniam maistui. Va, tebūnie taip. Marijau, čia neseniai Lietuvoje prasiautė tokia baisi audra ir žmonės net sako, tai palaukit, čia net ne rusai užpuolė, čia tik tai audra, o jau daugiau ne, pusantro šimto daugiau tūkstančių žmonių liko be elektros ir ką parodė, be ryšio, be telefoninio ryšio ir ką parodė šitą situaciją, kad faktiškai nėra elektros, tai dideli kvartalai aplink Vilnių neturėjo net ir vandens, tai reiškia, nėra elektros, nėra ryšio, nėra vandens. Kanalizacija neveikia. Kanalizacija to neveikia, tai čia tik tai po tokios audros, bet o kaip pas jūs tenai didelės žalos padarė, kaip apskritai tenai daugam ūkininkam kokios žalos? Nu, man teko truputį pavažinėti irgi čia po Lietuvą, pamatyti ir palaužytų medžių ir asmeniškai gimtinėje ir tokia rimta liepa nulaužė, beržas nukentėjo, truputį gaila obelų, nes jas prilenkė prie žemės, šiuo metu tų obelų jau derlius obolių būtų jau neblogas, aišku, dievulis nukratė su savo gale. O šiaip tai, aš pasakysiu, tie jau irgi chemizuoti ūkiai gana skaudžiai nukentėjo. Nes kas nebuvo nusikūlę žeminį rapsą, tai manau, ten iki 50% tai garantuotai žala. Ir jeigu nedaugiau, o kas tokius žemkenčius augino maistui, buvo sutartį sudarę, kaip maistinių kviečių pardavimą nuplanavę, tai jie garantuotai gal žemesnės dvi dienos lietaus, jų kviečių kokybę pažemino per kelias kategorijas ir jie 30-50 eurų tikėtina gaus mažesnę kainą. Ir tu tikėjais ten prikulti, kad ir 8 tonas iš hektaro, ar ten, kad ir 1000, tai vat padaukinkim 1000 tonų po 30 eurų, 30 tūkstančių žala. Ir jeigu yra finansiniai įsipareigojimai bankui, dalyvauja kažkur žmogus projektuose, ir jisai nu, nieko praktiškai negali padaryti su šito, nu, kaip sakyt, gamtos stichija ir gamta savo padarė. Tarp kitko, praeitais metais man teko dalyvauti Latvijoje lapkričio 11 ir susitikti kelis Latvijos žinius. Ir jie pasakė, sekantys metai bus drėgnesni negu, tarkim, 2023-2022, ten pagal tokią laiko bangą. Tą mechanizmą mes jau užmiršome per tą kabutėse civilizaciją, bet matome, kad šiemet vis dėlto yra drėgnesni metai Lietuvos teritorijoje, tas pats ir Latvijoje. O šiaip tai gaila, vis tiek žmonės įdėjo ir kaimynas skambina kukurūzus nulaužė, tai įsivaizduok jau gero rimto nykščio storio kukurūzo stiebą nulaužti, tai vėjo galia buvo didelė. Ir turime pasekmę miškų kirtimų. Vis dėlto būtų miškų, iš tikrųjų ten 35 tikrų miškų plotų. Ir šiandien buvo iššokęs į mišką pagrybauti, nu ir nubraukiau ašaras, kur tuose apie kirtavietės tas naujasis, jau miškas susilpnėjęs be abejo, kadangi jis buvo vidury ir medžiai palaužyti, išversti. Tai va, dėkui tam Skverneliui ir Karbauskui Ramūnui už tokią reformą ir iš tikrųjų piktisimą. O šiaip tai miškai irgi sustabdo didelę dalį to vėjo jėgos. Bet šaunuoliai, statybininkai, kurie stato vėjo jėgainės. Kelmės pavietė, nemačiau ne vienos nugriuvusios nuo vėjo. Reiškia, nepragėrė plasmasės tą stiebą ir rimtus pamatus paklojo statybininkai. Vėjo jėgainės nenugriautos. O šiaip tai va, miniu, kad šala ir sodininkai tą žalą patyrė, nes daugelį nukrėtė obolių, palaužė šakų be abejo. Ir žinau, kad vienai pažįstamai nunešė šiltnami su visais pomidorais, ūkininkai šaunuolė tokia, nu, bet ką padarysi, net minties nebuvo, kad tokie dalykai atsitinka.
Gamta yra gamta. Ir mes iš vis turime dėkoti kuriejai, kad Lietuva yra antra pagal, nu, tokia vieno mokslininko mano pažįstamo samprotavimą, pagal gyvenimo sąlygas pasaulyje valstybė. Vandens ištekliai labai kokybiško yra dideli, visi 4 metų laikai. Ir normaliai ūkininkaujant, mes galėtumėme va, tokias šventes kaip praeitą mėnesį dainų šventę daryti. Arba ta, va, pas manęs taip ir net važiavot, Giedrė. Naktigonien, va, ir žmonės iš tikrųjų moka linksmintis ir be rielkos, ir tokia pakelė, aš džiaugiuosi dainų šventė, vis dėlto į visumą buvo labai daug geros teigiamos energijos paleista. Ir čia tas viesulas, nu, vis dėlto 300 tūkstančių vartotojų padarė be elektros ir pagarba ten tiems eso dar likusiems darbininkams, kiek ten tų komandų jie padarė, kiek jų ten atleido, bet vis dėlto turi būti paruoštų žmonių ir iš privačių, ir gal ir pensija išėjusių elektrikų, jaunimą galima samdyti tie, kurie dirba statybinės organizacijas, tas nuvirtusias kokias nors ar konstrukcijas, ar medžius pašalinti, o tegu tie, kurie išmano tos laidus atstato. Tarp kitko galiu drąsiai pasakyti, kad prieš mėnesį pusantro pas mus gimtinėje Kražių valsčiuje praėjo pagal ir aukštos įtampos laidų linijas ir pagal įprastas tas linijas praėjo ir iškirto medžius, kurie galimai griūdami galėjo nutraukti laidus, kabelius ir to dalyko pavyko išvengti. Artimoj tokioj, kiek matosi, žvilgsnio nebuvo. Reiškia, kažkur kitose vietose buvo gedimai ir ženklus. Nes ir laidus gali, nutraukia laidus teisingai. O ten kabilizuoti viską į žemę, tai ten paskiau irgi sąnaudos didelės ir taip toliau. Sugalvos, Tesla buvo sugalvojęs elektrą orų. Manau, kad tos dar per 50 metų tos technologijos pasikeis, kiekvienas turėsime namuose elektros gamintoje ir ko gero labai labai pigu. Dievulis viską yra pramastęs. Bet čia kažkaip labai keistai, pas žmonės yra gituojami, statykite ten tos saulės, ten tos blokus ant savo namų stogų, bet viskas taip sujungta į tą sistemą, kad tu turi, gali, kad tu vis tiek autonomiškos savo elektros tu neturi. Viskas vienoje sistemoje, o viena sistema užlūžta. Čia yra sukčių mechanizmas padarytas ir pagarba jiems, jie išmano. Čia mes kalbam apie elektros tiekimą ir aš, kada dirbau Raseiniuose ūkininkų sąjungos vadovu, mes nemažai spręsdavom, kokiam ūkininkui į būsimą jo naujokrystės vietą nutiesti laidus, reiškia atvesti elektrą. Ir tas ūkininkas turėdavo prisidėti savo finansiniam, reiškia, galiom ir kofinansuoti dalį. Ir iš karto buvo paruošta žulikystė. Ūkininkas prisideda prie elektros linijos atitiesimo iki savo ūkio. Jis tampa vartotojas ir jis savo dalį atiduoda tuo metu elektros skirstomuosiems tinklams. Ten rytų, vakarų buvo ten visokie. Ir dabar tas pats kaiminystė nusipirko sodybą, prašo ten 30 tūkstančių, jeigu ne daugiau, kad ten pusę kilometro reikia linija. Ir ten viskas projektas čia sudėtingas. Dar tebėra stulpai, koks ten sudėtingumas. Ten gėda pasakyti. Čia laidus reiks pakabyti, naujus prasikirsti. Nemokamai ir dar žmogui, jeigu 60 tūkstančių jisai sumokės ten ar 30 ir paskiau reiškia atiduoda valstybei. Tai čia yra aukščiausia lygio apgavystė. Va, tada turi jis gauti bent kokių nors akcijų, vadinkim, ir tar, vis tiek jis tampa vartotojų, jis perka elektrą, jis išlaiko kažkokią įmonę, tarkim, tegu tą patį Ignitis. Sukčiavimo būdų nuo pat Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo mes turime tiek prikurta, kad ir žemės ūkyje. Mes apie tai, ko gerą, nesam kalbėję pas jūs laidose, kada žmonėms buvo atkūrus liosybė po 2-3 hektarus skirta. Taip. Ir skyrė dar keliuose gabaluose. Ir puikiai suprato, kad pirmiausias tikslas buvo supriešinti žmonės su žemės savininkais. Ir jeigu Čekavičius skyrė pas Giedrę ten kokius 20-30 arų, prie pašlės gyvenime, tai įsivaizduoji, tu nori sugražinti ten 18 ar 20 hektarų savo tėvonijos ir ten kažkokiems, tai valstybė turėjo iš jūsų išpirkti ir tada tiems kaimo gyventojams po 20-30 arų išdalyti. Vienintelė buvo galimybė ir teisėta. O tuo metu nebuvo padaryta ir žmonės susipriešino ir dabar tie gabaliukai, mažiukai, matininkams kokie uždarbiai.
ten geodezinius matavimus reikia. Matininkų struktūroje, mano nuomonė, sėdi ten irgi giminės artimieji, pažįstami, klasiokai, grupiokai. Aišku, jie įrangas investavę, nusipirko, bet ten jau toks, vadinkim, klaninis. Aišku, ne tokio lygio, kaip teisėjai, gydytojai turi rimtus klanus, bet žemėtvarkoje, mano nuomonė, ten tas klanas irgi šioks toks yra. Ir normaliai turi užsakymus ir gauna garantuotas pajamas. O tokie dalykai, dabar įsivaizduok, žmogus turėjo 3 hektarus per kokias 5 vietas ir jam išauga vien geodezinių matavimų kaina. Nu, nei parduot, nei dovanot. Ir tiems vaikams, jeigu paveldi ten, kur kas kame dabar, nu, ten tokia, dar tas, jeigu nori dar paskelbti žemės tarnyboje, turi sumokėti 50 eurų, tada žemės tarnyba organizuoja konkursą, kas tą 20-30 arų nupirks. Ir tam stambesniam ūkininkui ten dabar dėl 20 arų važiuok su didelė technika, plačia gabaritinė, kur nors ar su kombainu. Nu, būna dažnai ir kažkokių kliučių ir gamtinių prie to sklypelio. Nu, tai paėmė, valstybę išpirko, užsodino miškų, paprasčiausiai pasibaigė reikalai. Nu, o šiaip tai čia buvo viena iš didžiausių žulikysčių ir dar išvadas tokios buvo, kada jau miestuose netidavė žemės ir tada žmogus gavo, kad ir, nu, tarkim, ar mano asmo, ar jūs, jie darė, nu, ten 30-40 arų ten išvada. Ir tada su ta išvada lakstai po visus žemės tarnybas ten, kur ten galima. Tas išvadas susipirko, nesakau, kad ten spekuliantai, bet tie žmogeliai, kurie norėjo pasiplėsti savo plotus ir valdiškose žemėse, tas išvadas įsiteisino. Tai gal ir iš dalies nėra blogai, bet irgi buvo žulikystė. Visur protekcijos, viskas apgalvota, irgi pragyvenimas už rankos niekas nepagavo. Žinai. Bet VSD be abejo turi ne vieną bilikę pasidėjusi tų matininkų ir laukia galbūt gerų laikų. Tada ateis, patapšnos per petį, va, bylos pas jūs yra surinktos, va, atėjo į valdžią galbūt normali komanda ir jokio senaties termino korupcijai. Va, padėk dėl, tada jis išaiškintų. O šiaip tai man yra apmaudu, kada smulkus ūkininkai nėra pridėtinės vertės mokesčio mokėtojai, jie atsarginės detalės, dizelinių kūrą perka ir sumoka pridėtinės vertės mokestį. O kada parduoda savo produkciją, nu, ten pienas jiems kainuoja 17 centų ir viskas, ir įsiveža. O kada pridėtinės vertės mokesčio mokėtojas jau gauna ten 23. Ir yra skriaudžiami tie smulkus ūkininkai, užtat jie kelia rankas, išparduoda gyvuliukus. Aš nekalbu, kad kiaulininkystė smulkioji sunaikinta yra ir dabar kaimo gyventojas, nu, praėjo tas afrikinio kiaulių maro, nu, irgi versija, vadinkim, sirgo tie šernai, iš tikro sirgo ir yra mano pažįstami medžiotojai kituose pavietuose, nežemaitėje, radė ir kaimenės išmirusių ir taip toliau. Ir tu šernus ten, netgi buvo jaunavai ūkininkų susitikimas, tada Skvernelis buvo tu premjero ir sakė, jeigu nori šernus iššaudyti, paimkite kariuomenę, prašukuokit kaip partizanus ir iššaudysit. Tai ne, medžiotojai turi rūpytis ir taip toliau ir panašiai. Ir situacija tokia, kad šito žiauraus būdo maisto veterinarinė tarnyba pagarba jums prisidėti prie kiaulininkystės naikinimo. O ten, aišku, iš tikro buvo kiaulininkystės ūkis Danų prie Gudijos pasienio. Mano nuomonė, jie ten buvo apsidraudę pakankamai gerai. Ten užkrėtė, neužkrėtė specialiai, kad ten jau ten tyrimą netliksi. Ta didelė banda ten tų kiaulių sunaikino. O draudimą pasiėmė, paskui azonatorius paleido ir iš naujo viską užsiveisė. Bet jau mes monopolizavom kiaulienos tiekimą prekybininkams labai gerai ir tiems stambiems, kurie augina, iš Danijos vežti. Iš Danijos dabar. Mano nuomonė, kad iš Danijos eina kiauliena pagrindė. Kaip ir daržovės, kurios nedyksta. Va, ir tos, kur nedyksta. Pagal ir pagarba ten tiems visokiems Olandams ir tiems pas Lenkams. Aš džiaugiuosi ir linkiu, kad Lietuvoje vis dėlto tiek chemijos dar mes nenaudojame. Ir būkit geri Lietuvos piliečiai, kurie klausote komentarą, ieškokit ūkininko, eikite į turgelius, nu nebijokite, nu ten dabar česnakų svogūnų, nu jeigu nuveš į Kiniją, padarytų jums ekskursiją, kur auga išvalymo įrengimų 50 km tokio padaryta ir nežinia, aišku, kiek pločio, ir ten tus augina išvalymo įrengimų ir ten labai gerai auga. Viskas, mes puikiai žinom, kad gyvulių mėšla ten pamešlavos irgi, kur kakutį padaro žirgas, pievoje ten tamsesnė žolė ir aukštesnė. Tai tie česnakai ten iš pasiutimo auga. K.
Kinijoje. Užtat pigus, viskas, jiems ten savikaina gal doleris. Atveža, gauna 3-5 eurus, nu 5 gal negauna. O Lietuvos ūkininkas vis tiek jisai ravė, prižiūri ir jis vis tiek turėtų gauti irgi tos 3 ir 5 eurus. Ir dar kita siekiamybė, mano nuomonė, kad turėtumėm čia mes grįžti prie vaikų darželių lopšelių. Gal tą darželį reikėtų eliminuoti, net rusai sadik vadina, kad sodas. A mes ir vaikus auginam daržovėmis, o čia gėdari reiks jūsų pagalbos. Sugalvoti, kaip pavadinti. Jo, komentaro žiūrovai turime rasti išeiti senovėje, tai buvo seklyčia. Seklyčia. Ir vaikus va, seklytėlėse mokino pasakas, skaitė žaidimus, bendrystės, visokių gudravimų, kad reikia kaip maistą pasiruošti. Va, močiutės mokindavo šeimyną pasigaminti maistą ir jie žinojo, kad savo maistą valgydami jie bus sveiki. Ir tą dalyką buvo kaip savaime suprantama įdėgė ir kiaušinieniai įsikepdavo, į blynus susimaišydavo, į duoną mokėdavo iškepti. Tokie dalykai buvo. O dabar tą dalyką, jeigu reiktų seklytėlėje vaikus mokinti, gal ir mokina, linkiu, kad tas ir būtų. Nes maisto namuose pasiruošimas, mielosios šeimininkės, irgi yra atsakingas darbas. Ir man teko čiupinėti didžioji vyrėjai knygą 1938 metų, 3300 receptų. Nueini į turgų, nusiperki ten kažkokio žuvies, ten nueini, va, reiškia, susigavai prūdą, parsinešiai ten, nu ką sugavai ten, karpi ir karosą. Ir tada pagal situaciją, medžiotojas vyras parnešė ten 40, atsimenu vienas receptas 40 žvirblių. Aš nesivaizduoju, kad jūs ten nupešti, žinai, bet reiškia, tuo metu tų žvirblių buvo. Tai vat vis dėl to ruoždavo, ne tik tais, kaip tas varnas netgi, juk tai gurmaniškas maistas, varnas švarus paukštis, tarp kitko. Nu, tik tais, aišku, jos negerai daro, jeigu jis skrenda virš mašinų ir taip toliau. Ir, nu, kinai, kas juda ir kas žalia valgo, tai tas pats buvo ir pas mumis. Nu, bet mes gyvenom geriau, štai neperėjom prie tų sraigių, prie tų ten peliokų valgymo, jeigu taip normaliai mes valgėm kokybišką maistą ir gimtinį išauginti. Tai to linkiu, kad ir būtų. O šiaip tai, ir manau, kad nuo sekančių metų vis dėlto turėtų atsirasti irgi didesnis dėmesys ir ekologinių ūkininkų plėtrą. Aišku, sensta tie žmonės, kurie nebijoja fizinio darbo. Jauna karta iš tikro bijo to fizinio darbo, ten, tarkim, mokyklose turėtų būti irgi tokio ūkininkavimo pradmenų paskaitos, mano nuomonė, ypač kaimo vietovėse, kad būtų trauka. Pasilikti gimtinėje, nebūtų panieka, kad ten senelė ar močiutė ten dar augina namuose kažkiek, ar tą pačią karvutę turi, ar ten vištelė kažkokio laiko, žinai, tai vat. Tas dalykas turėtų būti ir aš, pavyzdžiui, kaltinuose nusipirkau daugia galvių svogūnų, šiemet pavasarį prasivežiau, pasisodinau, jie daugia galviai. Tai išsaugoti mano šviesios atminties tėvai, tos daugiagalius svogūnus augindavo ir turėjo pagarbą tai moteriškiai, kuri juos dar išsaugoja, dabar jau teks pačiam išsaugoti ir truputį prie ūkės turėti. Tai va žemės ūkio problemų sprendimas turi nu mūsų kiekvieno paties prasidėti. Valgom, kas gimtinėje. Ir pamatysite ir sveikatingumo klausimų, spręsis daug dalykų ir rugpjūčio pirmą dieną, buvo žemės išeikvojimo diena. Nu, kažkas panašaus. Reiškia, žmogus per metus, kiek jau ten suvartojo valstybės ar žmonyje, reiškia, rugpjūčio pirmą dieną žemė, kiek pagamino energijos, per metus mes jau iki rugpjūčio pirmos dienos suvartojame. Lietuvoje tai iš vis ten košmaras. Jau mūsų tas jau limitas pasibaigė kovo 26 dieną. Tai pagal mūsų gyventojų vartojimą mes turėtumėm turėti 4 Lietuvos teritoriją. Nu, manau, kad čia padaryta didelė klaida, bet kaip atvažiavus pas jūsų svečius į Vilnių, patekus į kamščius ir išgirdus, kad lietuviai Vilniaus mieste kamščiuose padaro ūkių žalos už 2 milijardus eurų per metus ir galvoja, kad... Aš turėjau tokius pesimistus, kurie sakė, metro nereikalingas, kad metro būtų buvęs išganimas. Ir jeigu ten 10 metų po 2 milijardus, tai vat mes jau turime, ten kiek ten, 500 milijonų, liktai ten tas jau požemis kilometro. Taip, taip. Nu tai va, ir mes jau turėkim, skaitykim, 40 kilometrų, 20 metų. Ir mano vienas pažįstamas ir Giedrė, ko gero jį pažįstat, nevardysim, bendravo su arabais ir arabai buvo pasirengę tą metro Vilniuje pastatyti. Ir taip toliau, nu, aišku, nedavė
Nedavė. Kofinansavimo. Kofinansavimo. Kofinansavimo ir jau seniai būtų tunelis padarytas ir į Kuršių neriją, ten nebūtų reikėję, ten pramogai buvo galima keltais paplaukioti ir jokio ten taifūno ir taip toliau, netgi ten, jeigu independent, jeigu sproktų į tai, mūsiems ko gero nebūtų kliuvę. Gintaro dar būtų iškasę, po Kuršių mariomis yra. Tai va, turėtumėm irgi tokią lengvatą. Tunelį pro Lamanšą patiesi, tai va čia tokio. Va čia. Ir mažesniuose miestuose negu Vilnius yra tie metro statiniai ir jie pakankamai saugus. Ir mes turime va, pavyzdį Donetskai, kai jie žmonės slepiasi bėdos atveju ir tarkim, kad ir stichinės nelaimės. Nu, nesakau, kad čia visi ant kalno gyvename prie Gedimino kalno papėdės. Bet, o ką žinai, čia jeigu toks vandens lygis pakyla, pompos veikia ir pasislėpia į metro. Deguonės tik, nu, saugiau. Ten tada iš kreivio mokė veži visus generatorius rimtesnis mūsų jiems išpirktų užstybės užsakymais ir žmonės jaustųsi saugų. Bet reikalas tame, kad mes ir tą Vilnių sumažintumėm taršą, nes kiek ten 21 milijoną tonų pagamina CO2, o užrakina tik tais penktadalį Lietuvos žemė. Ir čia, kai išgirsti, kad išeikvojama tas žemės ūkis vienas iš didžiausių taršų yra. Mėlieji pramonė. Mėlieji žmogaus išlaikymas. Šildymui, nu, kad ir vėdinimui. Žemės ūkis vis dėlto tam grūdui, tam šiaudui ima iš oro CO2 augaliukas. Ir čia jūs nesikabinėkit. Derlius, jeigu grūdų ten 8 tonas, tai vat hektaras surišo 8 tonas iš oro paimta anglies dvideginio. O dar reiškia, kur šiaudo. Vadlinkiu mokslininkams iš javų šiaudų padaryti popierių iš medžių. Tai įsivaizduokim, kiek dabar, aišku, kūrenimui naudoja, man teko Borholmo saloje būti, ten iš tikro šiaudos ūkininkai parduoda ir gana gerai moka, ne tie gauna kiek už grūdus, bet normaliai sumoka ir išsprendžia šildymą. Ir teko matyti ūkininką, kuris pasistatęs krosnį ir tus menkaverčius, nu, išvalas, vadinkim, nuo grūdų, jisai sėkmingai sukurena. Ir jeigu grūdų kaina nukrenta ten kažkokio lygio, ten tarkim 100 eurų, tai jam apsimoka geriau kurenti grūdais, negu pirkti medžio granulės. Ir sako, aš nesuku galvos, žiemą praleidžiu šiltai. Tai va tokių sprendimų yra netradicinių šalia ir aš manau, kad mūsų irgi lietuvėliai, ne vienas ūkininkas savo grūdus išvalęs, sukurena pečiuje ir pasišildo trobelę. To linkiu irgi neišmetam šiukšlių, nors ten irgi pamiškai išpylus tie paukšteliai gauna. Ir nėra ko pykti, jeigu pavyzdžiui, melioracijos kanalai yra prižėlę tų pikžolynų ir taip toliau, ten pas manęs vat, vienas toks kampas papuola, kad yra kiečių. Ir prie žiemą ateina mūsų žirgeliai, tus kiečius nuskabo švariai, ir jie išsivalo kirminus iš savo organizmo. Nu, gamtoj taip surėdyta, tas žirgas irgi stebi matyti visą laiką gamtą ir kiečio grūdeliai jiems reikalingi mityboje. Tai tokie dalykai yra. Na, kalbant apie grūdus, kokią duoną mes valgom? Kokie grūdai yra Lietuvoje? Ar tiesa, kad jie yra tie vienkartiniai, vienais metais pasėji, o kitais metais vėl turi grūdus pirkti, kad jie jau genetiškai modifikuoti, kiek tų yra tų tikrų, kur na, mūsų organizmams nepavojingų? Čia jau yra tas irgi slėpinys, nes selekcija mes matome, pirkdami daržovių sėklas F1, ten jau, tos hybridinės. Ir tos hybridinės veislės jau savo, kaip sakyti, jeigu pasėsi ten nu, iš sėklos, nesvarbu, salotą, ten kokį ridikėlį, jau sekančiais metais derliaus nebus. Jis ten atsargiai tik tai sudingo ir blogai. Tai vat hybridinių veislių atsiradimas yra kaip ir mokslo atradimas, bet maisto produktų vartojimas, kurie išaugo vat, daržovėse, tas pats javuose, yra pagrindinis tikslas gauti didelį derlių ir paskui didelį pelną gauti. O žmogui atsiliepia per vislumą. Užtat Europoje gimstamumas ten 1,3 ar kiek ten 1,7. O Afrika nevalgo tų, nu, nebent nuveža. Genetiškai modifikuotų. Genetiškai modifikuotų ir ten tų vadinamo hybridinių daug veislių, jie ten tų bananų dar turi laukinių. Ir jais, to vislumo atvirai pasakysiu, pasižymė. Ir puikiai žinau, kad genetiškai modifikuotų ryžių buvo Indijoje
ten išvesla tokia veislė ir pradėjo gimti naujagimė jėklė. Ir buvo uždraustas tas dalykas, pastebėjus, nes irgi kol dar sąsajas nurado, atrado, rado priežastį. Ir pasirodo, kad iki mūsų genomo moters įščiose atėjo žinia ir vaisius gavo žinia, kad jam nereikia matyti. Patys žmonės nubaudė save. Užtat ir visi pasaulyje tas yra jau, kad reikia žymėti genetiškai modifikuotų produktų, ar turi, neturi maistas, tas pats liečia pašarą. Bet aš linkiu mūsų Lietuvos mokslininkams, teko girdėti, mes tą, aišku, fizikos institutą turim, yra tai lazeriai, ten nukreipia į tą lazariuką, kad ir koks nors, ir iš karto iki atomo lygio, tu matai, jeigu mes tą turim, nu, ta žodis skaneris nėra mūsiškas, o atpažintojas galbūt toks lietuviškas žodis, ir su tuo lazeriu mes galime nustatyti visus pesticidų likučius, trašų likučius maiste, be abejo, patentus išpirktų užsieniečiai ir tie, kurie gamina chemikalus noriai ir ten sumokėtų tiems atradėjams, bet aš kviečiu, kad neparduoti tus patentus, o paleisti visuotinai mobilų, tarkim, telefoną. Prie Giedrė nukreipė ten į Čekavičiaus išaugintas bulves. Geras, jokių chemikalų nėra. Geras, norėčiau. Nu ir viskas, dėl ko, žinau, nuėjo tai kažkokią prekybos sistemą nusipirkti, kad ir labai pigės ten po 30-20 euro centų viskas. Ir žiūrite, kad tas aparatas paraudonavo nuo savo daviklių, ko tik tais nėra. Visa Mendelėjo lentelė ir jums tokių chemikalų, kurie nereikalingi. Tai va, linkiu, kad to prietaiso sukūrimas būtų netolimoje ateityje mūsų mokslininkų užduotis ir pirmin. Na, o ekologinis ūkis, Marijau, bent jau pastaruoju metu tenka tokia tendencija pastebėti, kad vis tik tai, na, negaliu pasakyti, kad masiškai, bet tikrai pakankamai nemažai jaunų šeimų jau nusprendžia važiuoti iš didmiesčio gyventi į rajonus, į kaimus su mažais vaikučiais. Būtent dėl mitybos, nes sako, didmiesčiuose labai sunku rasti tą, na, to sveiko maisto, o ten tu išeini tavo vištyti, pas kaimyną karvytė yra, pienuko gali parsinešti, čia savo daržovytį užsiauginti. Matote, kaip apsisuko ratas, ar ne, taip atrodo, taip, per vieną kartą. Taip. Ir pagarba, neįvardysiu aš pavardžių, gimtinės kaiminystė įsikūrė jauna šeima su trim, jie nusipirko sodybėlę, bando ūkininkauti, bitininkauja, vynogių pasisodino. Ir kiek žinau, nu, tapo jau ūkininkė, ta moteriškė, va, linkiu sėkmingai nenaudoti chemijos. Ir tas dalykas vyksta. Ir naujakurystės programa, kalbu, buvo jau esamas irgi prezidentas atvažiavęs į Kelmę, paklausė, kodėl nėra naujakurystės programos, nu, žmogus net negirdėjęs apie tokį dalyką, ten jo patarėjai irgi akis išputė. Baisiau negu Giedrė ir žinokit, nu ką pasakysi, jeigu kaimo gyvybingumą mes išsaugosim Lietuvą. Kaimo gyvybingumas tai turi būti privalomas ir pradėti, mano nuomonė, pradėti nuo kelių priežiūros. Atvažiavęs bet koks susienietis, mes vat, ir sunaus verslas, kad liečia žirginikystę, nu, atvažiuoja vieną kartą su geresnėm mašinom. Ir, nu, pyksta, važiuoja per šiferį. Šaunuolis, tas mūsų kražių seniūnas, jisai ten tus keliukus, kiek ten leidžia finansavimas, pataiso. Grederį yra nusipirkusi seniūnyje. Ten kartais paskambini, paprašai, jis jau tą turi, kada jau blogai, jau tas kelias jau, į tai jau siunčia grederį. Bet reikalas tame, kad ta kelių priežiūra turėtų būti daug geresnė. Aš nekalbu. Nu, dabar truputį kelią pataisė. Kražiai, Būtkiškė, Kelmė jau į Dakar ralį ne visas tiks. Sukėlė iš pakraščių, rado priežastį, kad galima su esamom priemonėm pataisyti kelio dangą, bet kai mes anoj laidoje kalbėjom, kad važiuojant Lenkai, jie per 20 metų tokius kelius pasidarė, kaip mes sunaikinom Lietuvoje, tai kiek reikėjo išmokti pinigėlių, ten buvę ministrai, kur jūsų tos rančos ir jachtos, čia ieškos, manau, ateity netolimoj. Kažkokios tarnybos, o gal tie tarnybų specialistai žino. O šiaip tai tokias yra situacijas su žemės ūkiu. Manau, vienas iš mūsų didžiausių kozerių yra žemės ūkis ir jis yra dar pakankamai švarus. Nes ir orą turim gerą. Aš manau, pasikeitus galbūt ir netolimoje ateityje valdžiom, pasižiūrėsi, tas miškakirtis sumažėjęs.
Nes tegu žmonės pasodina Lietuvoje, aš manau, miškingumas, jeigu būtų 40 nuošimčių, matote, 6,5 milijono hektarų, mes tik tais netgi 3 milijonų hektarų nedeklaravę. Tai reiškia, miškų, kiek ten milijonas, beliko ten valdiškų, nu, kelmus irgi skaičiuoja, nu ką padarys. Esu prieš, va dabar nori ten Tauragėje, ten Šilalėje, nu, mes kalbėjome, manoj laidoje, išmiškinti. Nu, originalus kažkas. Išmiškinti poligonus. Išmiškinti. O kur tie laisvės kovotojai slėpsis? Šviesios atminties tėveliai buvo laisvės kovotojai ir iš tikrųjų miškas jos gelbėjo. Gelbėjo, maitino, slėpė ir jų dėka mes neturime tiek daug svetim taučių Lietuvos gimtinėje, kiek galėjo būti. Nu, dabar jau ten kas dešimtas jau užsienietis, ar ne, jau 200 tūkstančių Lietuvoje. 200 tūkstančių, daugiau jau 240 tūkstančių. Jeigu aš Raseiniuose nuvažiavau į svečius pasižiūrėti pas pažįstamą, žiūriu, nu, yra, nesimokina, ar rupužiokai. Aš aišku, kad pagelbėjom tiems ukrainiečiams, viskas valio, džiaugiuosi. Ir pas mus, vat, pašliai gyveno daugia funkciniam centre ukrainiečiai. Bet situacija tokia, kad mes turime išsaugoti Lietuvą skirtą lietuviams, Žemaitiją skirtą žemaičiams, Dzūkiją skirtą dzūkams, Aukštaitiją aukštaičiams. Tai yra pats didžiausias turtas. Visada visiems sakau, mūsų pavyzdys turi būti Šveicarija. Ir valdyme, ir bendravime, ir kalbų. Ir šitam prancūziškai šneka, jis turi prancūzo tautybę, romaniškai šneka, jis turi romano tautybę. Taip ir turi būti Lietuvoje aukštaitis, aukštaičio tautybė, žemaičio tautybė. Nu, bet mes Lietuvos piliečiai ir už Lietuvą, va, kumščiais, kaip šeimų gynimo maršė išeiti, va, drąsiai. Jo, ir man pikta yra, va, mano pažįstami, netgi nustojo ūkininkauti, dėl, aišku, dėl sveikatos ekologiškai, bet jos dar tebe tampa už rugpjūčio 10. Ten jie sudalyvavę buvo prie to ir ten, nu, gėda. Yra. Ten prieš kelis metus, kur taip, buvo taip, mitingas po teismus, prie Seimo. Į mėnesį, ką į mėnesį, 4 kartus važiuoja, į savaitę vieną kartą. Ten manau, kad turėtų būti ne amnestija, ten turėtų būti iškaučia bilotaitai, požėlai baudžiamas bylos už tokį sufabrikavimą. Ir tiems teisėjams, aišku, tie teisėjai, ten tie policininkai pasimetė, patys prieš save liudyti negali. Juk to nebuvo, kas jiems teigiama ten. Va, ten daug žemdirbių buvo, tarp kitko. Tai žemdirbis ir tampa irgi. Taip. Išvažiuoja iš Skuodo, pažįstami žmonės, jie ten tiek negauna pajamų, kiek išleidžia kelionę. Ten paskui kooperuojasi, vadinkim. O šiaip tai linkiu atkaklumo, labai norisi, kad jaunimas perimtų iš tėvų tas tokias geras praktikas ir liktų. Žemės ūkis buvo, yra ir liks pagrindinė, reiškia, maisto tiekimo grandinėje, nu, iš rankų į rankas, čia jau, kaip sakyt. O šiaip tai nesvirblių maistų mes turime miltais maitintis, o tą, ką išauginom gimtinėje ir valgom, kas išaugta gimtinėje. Tada būsim sveiki, gerai mąstysime ir ačiū, kad priėmėte į laidą. Tai va, kol yra tokių ūkininkų, ekologinio ūkio augintojų, kaip Marijus Čekavičius, tai Lietuva dar bus. Ir Lietuva išliks. Ir aš taip manau, kad tas grūdas, kurį Marijus čia vis sėja mūsų laidose, ekologinis maistas, ekologinis ūkis, jis po truputį plėsis, jisai prigis ir, ką gali žinoti, nežinau už kiek metų, bet kad mes pamatysime, kas iš to išauks, tai aš net nebijoju. Svečius į buldaką, padarysim į kugelių, į sepelino. O šiaip tai žiūrime komentarą, gaudome geras naujienas, mes esam gimtinėje savo krašto šeimininkais ir išlikime jais. Ir maitinkimės sveikai. Ačiū Marijui šiandien už laidą, ačiū Jums brangiai, kad žiūrėjote, ačiū tiems, kurie remiate mus Patreon platformoje, Contribee platformoje ar tiesiog momentiškai, kaip Jums yra patogiau. Ir noriu priminti tiems, kurie dar nesate užsiprenumeravę mūsų kanalo, nepamirškite tai padaryti, kad visą laiką būtumėte informuoti apie naujas laidas. Iki kito mielo karto, sėdėjau.